tas polinkis meistraut, kiek aš prisimenu, man visada buvo mielas. Nes kiek ir atsimenu save mažą, tai mėgdavau tas malkas, kur prie pečiuko guli paknebinėt su kokiu peiliuku. Mėgdavau kažkokią vytelę padrožti ir pirštai nukentėdavo, bet su aštriais įrankiais aš nesiskyriau niekada. Na gal pradinės mokyklos klasėse jau sugebėdavau išdrožti iš pagaliuko kokį žmogiuką, kad ir labai primityvų ir nunešti į mokyklą. O jau rimtai į drožybą palinkau, bebaigdamas studijas. Studijavau aš matematiką Vilniaus universitete ir kai pajutau į studijų pabaigą, kad laisvo laiko daugiau, tai grįžau prie to, kas man miela, ką iš vaikystės ir paauglystės žinojau ir mokėjau. Pradėjau tada lankytis tautodailės parodose ir susirūpinau, kad man reikia susipažinti su meistrais ir pas juos pasimokyti. Taip esu pakliuvęs pas Ipolitą Užkurnį, jo dirbtuvėje lankiausi, bent tris kokius šeštadienius stebėjau, kaip jis dirba, kalbinau tą patį žymiausią meistrą. Paskui lankiausi pas Antaną Česnulį, nes jis gyveno greta Druskininkų Ratnyčioj ir mano tėvai ten pat gyveno, tai tie du garsūs medžio meistrai yra ir mano mokytojai. Man svarbiausia pamatyti, kaip dirba, nes ką daryti, aš jau turiu savo galvoj, savo mintyse. Kai buvau jaunesnis, man svarbiausiai rūpėjo kaip. Tas vat būdas, kokie kaltai, kokia mediena, kaip pradėti, kaip užbaigti geriau. Tos labiau tokie tie techniniai reikalo aspektai buvo man svarbus išmokti. Iš tikrųjų, iš medžio esu daręs labai daug ir įvairių dalykų. Pačioj pradžioje tai labiau kreipiau savo jėgas į skulptūrą, į tas didesnes formas, nes tuo laiku buvo tokia banga pakilimas. 1981 metais nuvažiavau į Raganų kalną ir ten sukūriau vieną iš tų skulptūrų, kas buvo man toks kaip iššūkis padaryti didelių formų ir didelę skulptūrą. Vėliau atėjo toks laikotarpis, kai padariau daug labai šventųjų, praktiškai visus šventuosius žinomus Lietuvoje, tas skulptūras jų drožiau, gilinausi. Vėliau atėjo tokių kitų drožinių laikas, užgavinių kaukių daug dirbau. Paskui susidomėjau žaislais, nes būdavo tokių minčių, kad ne vien tik rimti ir dideli dalykai, o maži gražūs, kurie turi tokią ir emocinę, edukacinę pusę ir yra reikalingi. O jau paskutinis gal toks mano etapas ar tokia sritis, tai yra istorinė rekonstrukcija. Mėginu atkurti tai, kas saugoma Lietuvos muziejuose, ką suranda archeologai, tai tenka panagrinėti, kaip tai daryti, su kokiais įrankiais. Suprasti taip, kaip dirbo senovės meistrai, tai pastaruoju metu man ir yra įdomiausia. O šiandien sustojau prie atkūrimo sakralinių skulptūrų, kurios yra daugiau negu 100 metų senumo, atvežtos iš Žemaitijos ir jos jau buvo nukentėję, taip reikia tas trūkstamas joms detales padaryti. Abiem reikia padaryti karūnas, kepurės, postamentus ir trūkstumas nupuvusias detales. Tai ir tokį darbą tenka dirbti. Gal paskutiniu metu tokių štai didelių formų atkūrimas mane domina. Kaip žalią medį tinkamai apdoroti, kad jis gražiai išdžiūtų, būtų kokybiškas, neskiltų, ilgai tarnautų. Kaip padaryti puodukus atsigert ar šaltam vandeniui, ar kavai. Kaip padaryti kaušus didesnių formų, kurie būtų tinkami ir alui šventėje išgert, ar pasiųsti ratu, kad visi susirinkę galėtų pasveikinti vieni kitus. Stengiuosi pasiūlyti žmonėms tų dalykų, kurie buvo reikalingi seniau ir yra reikalingi dabar. Tai darau gan daug medinių šaukštų ir medinių dubenų.
O mintis yra ta, kad žmonės savo buityje nenaudotų plastiko, o turėtų šiltą, gerą, kokybišką šaukštą, gerą medinį dubenėlį, gerą medinį kaušą, kad tie mano drožiniai, kurie buvo senoviai nepakeičiami, rastų savo vietą ir dabar būtyje. Mano mediniai šukos, jos nesielektrina ir tausoja plaukus, todėl tos moterys, kurios pamėgina šukuotis medinėm šukom, kaip taisyklė perka jas savo draugėms, mergvakariams arba kitom apeigom. Lygiai taip pat ir mediniai šaukštai, kas pavalgė patogiu, lengvu mediniu šaukštu, tai nori įsigyti kitą, ar didesnį, ar mažesnį, ar vaikeliui maitinti, ar salotom pamaišyti. O su žaislais, kaip yra su žaislais ir vaikais? Žaislai, tai jie visada reikalingi. Žaislai bet kuriuo atveju suranda savo tą šeimininką. Vaikas, žaislas turi būti neatsiejama, kaip ir suaugusiems žaislai reikalingi. Taip, kad esu dar pradėjęs daryti istorinių medinių ginklų kopijas, jos irgi turi paklausą. Žmonės nori įsigyti, kad ir iš medžio padaryta, bet romėnišką gladiatoriaus kalaviją, ar senovės lietuvių kovinį peilį, arba kazokų lenktą kardą. Taip, kad per tuos medinius drožinius mes labai daug dalykų galim pasiekti. Ir istorijos, ir papročių, ir kultūros žinių gaut daugiau. Mano gaminiai yra mano, jie yra saviti, kas domisi, pažįsta. Jeigu skulptūros, tai jos daugiau turi tų realistinių detalių, labiau tokios arčiau prie tam tikro tokio realizmo, mažiau simbolikos. Jeigu tie praktiški gaminiai, tai daugiau istoriniai, daugiau tokie tų pačių formų, kaip ir atkartojimas kitų meistrų protėvių gaminių. O čia yra tam tikras lyg ir konfliktas, kada meistras atkuria gaminius. Vieniems tai yra nepriimtina, vieni galvoja, kad tik jo paties sugalvoti ir padaryti gaminiai yra meistrystė. Tačiau tai irgi klaidingas požiūris. Neperpratus pačių geriausių meistrų ir kitų ir jų gaminių, pačiam iš savęs sukurt kažką unikalaus yra labai sudėtinga. Taip, kad tautodailėje reikia remtis protėvių patirtimi ir ją kūrybingai atkartot. O jau profesionaliam mene jau yra truputėlį kitas požiūris, kita kryptis, kada medininkas turi kurti iš savo vidinės jėgos. O amatininkas kaip tik turi truputėlį varžyti, matyti tą savo truputėlį kitų požiūrių žiūrėti, kaip senovės amatininkų meistrai, cechai. Ta tradicija, kad iš pradžių išmok padaryti gerai, tada jau tampi meistru. Thank you.